Tai buvo nepatenkinti, kad reikia kažką daryti. Ir mes, o keli žmonės, tame tarpe Albinas, susirinkom ir pradėjom galvoti, o kaip galėtumėm mes įgyvendinti savo tikslus ir svarbiausia, ko mes norim iš to dalyvavimo politikoje. Pirma mintis, kuri gimė, kad šiandien žmonės nelabai moka pasirinkti. Rinkimai tai toks kaip keršto aktas. Dažniausiai jausmai, emocijos, bet ne protas, ne turbūt tos galimybės, kurias turėtume išnaudoti. Kitas dalykas, mes manom, kad turim tą patirtį, kurį galim perduoti jaunimui. Naujiems žmonėms, kurie ateitų į politiką, jau pasiruošę, kiek tai įgyja patirties, ir mes galim tą padaryti jungianti ir mokant juos. Paskutinis tikslas, tai žinot, politika yra amžinas reikalas, nes žmonės nori geriau gyventi ir geriau, ir to turbūt galo niekada nėra. Ir kai tu dalyvauji politikoje įvairiuose pozicijose, tu įgauni tos patirties. Ir galbūt po laiko tu matai, ko trūko arba kokios tavo klaidos, bet jau dažnai ir tų galimybių nėra išklausyti. Ir kaip įdomu, visą laiką ateina nauji, kurie mokosi, vėl daro klaidas, tas pačias ar kitas, ir vėl tas procesas vyksta be galo. Ir mes turėjom dar kitą mintį, kad šiandien politinė sistema yra labai gilioj krizėje. Aš jau nekalbu, kad trys partijos yra apdalintos įtarimais ir turbūt tie procesai vyks ne metus, ne du ir jie turbūt turės labai sunkių pasiekmių šitom partijom. Galbūt tai bus procesai, kurie padės tašką jų gyvenimą. Matot socdemų, reiškia blaškimasi ir skaldimasi. Galbūt šiandien gražiau atrodo konservatoriai visam šitam, reiškia, fone. Bet mano giliu įsitikinimu, kad va šita pati sistema save diskreditavo, partinė politinė sistema. Ir nesvarbu, kad šiandien galbūt konservatoriai gražiai atrodo, bet man atrodo, kad visuomenės nusistatymas prieš partijas, prieš partijų tą veikimą, prieš pagaliau tos žmonės, kurie buvo partijose, yra toks didelis, kad ir toks neigiamas, kad jį įveikti, manau, kad beveik neįmanoma, nekuriant naujos politinės sistemos. Ar tai bus partinė sistema, ar tai bus visuomeninė, ne tiek svarbu. Atsakymas duoda pats gyvenimas. Jūs pažiūrėkit praėjusiuose rinkimuose, kas laimėjo Kaune, aš jau nekalbu ten Panevėžy, Šiauliuose, Alytuje ir visur kitur, visuomeniniai judėjimai, komitetai ir taip toliau. Ir žmonės kažkaip tai žiūri į juos daug palankiau negu į partinės struktūras. Aš sakau dar kartą, partinės struktūros yra save diskreditavusios.